Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Greta Sweet ir šiandieną mes bandysim akrilo liejimo techniką. Jeigu internete kažkur matėte tokių vat nuotraukų. Tai greičiausiai čia buvo šitie darbai atlikti liejant akrilą. Tų būdų lieti akrilą yra įvairių ir mes šiandieną juos išbandysime. Taigi, ko mums reikėjo šiam projektui, tai pirmiausia, jeigu tai planuoja daryti namuose, būtinai pasiruoškit savo darbo stalą, pasitieskit kažką, kad nesugadintumėt stalo paviršiaus, neaptaškytumėt dažais ir taip toliau. Tuo pačiu apsirenkit ir drabužius, kurių būtų negaila, jei netyčia įvyktų avarija. Mums reikės drobės. Kokio nori dydžio paveikslo, tokią drobę ir pasirinkit. Reikės kažkokių puodelių ar kažkokių talpų, kuriuose maišysime dažus. Reikės dalykų, su kuo maišysim, tai čia gali būti kažkokie mediniai pagaliukai. Na ir aišku, reikia dažų. Geriausia būtų naudoti vandeninius dažus, tai yra akrilas. Kažkada man teko bandyti daryti tokį pat paveikslą liejant akrilą ir naudojau sienų dažus. Tai irgi veikia. Radau blizgučių. Tai galvoju, kodėlgi blizgučiau, taip sakant, neužpilt. Rekomenduoju užsidėti pirštinės, nes po to dažus plaut nuo rankų, krapštyti iš nagų ir taip toliau gali būti nelabai smagu. Atliekant vieną techniką, naudosim šiaudelį, kad išgautume tam tikrus efektus. Ko čia dar gali reikėti? Vandens. Tai dažus skėsime su vandeniu. Ir ko dar mums reikia, ko dar reikia? Gali reikėti karščio ginklo, hitgano, karšto oro putiklio, arba turėtų tikti ir Deni, mums reikia torčio šitą sutvarkyti. Rekomenduoju kažkokį padėkliuką turėti, kur galėtų vat, visi tie dažai subėgti. Aš tiesiog naudoju dėžės dangtį, kuris turi vat sieneles ir neleis akrilui nubėgti čia vat visur. Tai dabar pats nuobodžiausias, bet labai labai svarbus etapas yra susimiksuoti dažus. Ir be abejo, akrilo liejimas daug geriau gautųsi naudojant specialiai tam skirtas priemonės ir maišant dažus su jomis, bet mes daromės tai namuose, kad kuo mažiau reikėtų kažko pirkti ir taip toliau, tai dažus maišysim tik tais su vandeniu. Tai reikėtų maišyti dažus su vandeniu, maždaug 60% dažų, 40% vandens. Labai svarbu, kad visi naudojami dažai būtų atskisti vienodų santykių, tai būtent tam ir padeda svarstyklės. Pirmiausia, labai gerai išsimaišome dažus, po to duosim jiems čiučiut pastovėti ir po to dar kartelį sumaišysim. Ant žemės užtiško, gerai, gretai navalyt. Tų spalvų, kurių galvojat naudoti daugiausiai arba naudoti kaip pagrindą, tai be abejo pasigaminkite daug daugiau. Nu, čia pabandysiu jau į paruoštą spalvą įpilti aukso pigmento. Nelabai noriu maišytis. Gaunas kažkoks kakis. Taip atrodo jau paruoštų dažų tekstūra. Jie yra skysti, bet ne tokie kaip vandenukas. Tai šio bandymu tiesiog liesiu akrilą ant drobės. Pradėsiu nuo juodos spalvos ir aš noriu padaryti tokias dvi puses. Ši čia bus tokia tamsioji pusė. Su tuo pačiu pagaliuku gali šiek tiek paskirstyti. Mums labai svarbu, kad visa drobė būtų padengta dažais. Nepalikite jokių tuščių plotų. Kas dar yra labai smagu su akrilo liejimu, kad tu nežinai, kaip gausis. Jeigu žiūrėjote mano video, kuriame aš gaminuosi padėkliukus iš epoksidinės dervos, tai ten šiek tiek panaši situacija. Nu ką, pradedam. Smagumus. Na ir dabar darom būtent tai, ką ir mato, tiesiog kraipom drobį į visas puses, leidžiam dažam lietis per šonus, maišytis tarpusavį ir taip toliau. Čia mes visiškai nežinom, kas gausis, jau kaip dažai susimaišys, taip ir turėsim. Ko aš nepadariau, tai nepasidėjau nieko po apačią. O dabar čia visai norėčiau padėti savo darbą, tai panaudosiu podėlius kaip atramą. Žiūrėkit mano video ir mokykitės iš mano klaidų. Dabar galit pasiimti šiaudelį ir
pakreipti dažus ten, kur norit. Na ir dabar įsijungsim karščio ginklą. Ko mums dabar reikia, tai pašalinti oro burbuliukus. Na štai ir turim savo pirmąjį paveikslą. Nepamirškite dažais padengti ir drobę šonų. Pažiūrėsim po 24 valandų kaižius, kaip atrodys, nes tos spalvos dar gali tarpusavį maišytis, gali išlysti kažkurį iš po pačios ir taip toliau. Žodžiu, tuom ir yra faina šita technika, akrilo liejimo technika, nes nuo tavęs labai labai mažai priklauso, o realiai dažai spalvos padaro visą darbą ir kiekvieną kartą gaunas visiškai skirtingai. Gerai, neplepam, darom antrą variantą. Antras variantas angliškai vadinasi Dutch pour, tai olandiškas liejimas. Tai šiai technikai, Dutch pour technikai, reikėtų džiovintuvo, su kuriuo užpūstume dažus vienus ant kitų. Šiaip jeigu bandysit su labai stipriu džiovintuvu padaryti šito reikalą, tai gali būt, kad visur čia prisitaškys dažų. Tai geriau šitą techniką testuotis ir bandyti daryti kokiam garaže ar laukė ir panašiai. Einam prie reikalo. Gerai, tai pirmiausia su balta spalva padengsime visą drobę. Gerai, pilam. Viską pilsiu tiesiog ties į vidurį. Po truputį padarom raudonos spalvos blyną, violetavos, tada vėl raudonos, tiesiog pilu spalvai spalvą vieną į kitą. Gerai, dabar pripilam baltos spalvos aplinkui ir pasiemam savo karščio ginklą arba džiovintuvą. Įjungsim ir užpūsim baltą spalvą ant visų kitų. Ir dabar aš turiu perkelt kamerą, nes čia labai gražu bus, tikiuosi. Su džiovintuvu atgal per spalvas į baltą spalvą įpūsim. Nežinau, ar aiškiai paaiškinau, bet bandom. Vau, wow. Pažiūrėkit, kaip čia gražiai toks kaip voratinklis atsiranda. Pasiemam savo gerą įrankį šiaudelį ir dar galim, dabar galim tiksliau pakreipti dažus, kur norim. Vau. Wow. Tai jeigu dar randat va tokių oro burbuliukų, tai būtinai juos panaikinkit su labai karšta funkcija karšto oro putikliu arba su tuo dalyku, kuris man neveikia. Torčiu. O, veikia. Oh my goodness, jis veikia. Na ką, draugai, turime jau du paveikslus, šitas man labai labai patinka. Įdomu, kaip atrodys, kai išdžius ar nepasislėps visos spalvos. Labai gražiai ta raudona lenda pro melsvą ir ta violetinė. Nu, žodžiu, žiauriai fainai. O dabar einam bandyti daryti trečią, paskutinį darbą. Dėmesio, dėmesio, dėmesio. Dabar visi pylik planai už pusę kainos. Viskas per pus pigiau, jeigu perkat planą mokėjimo kortele ir ją susijęs su pyliku. O kaip viskas vyksta, tai pasirenkat bet kokį planą, renkatės už jį atsiskaityti iš savo mokėjimo kortelės ir voilà, viskas labai paprasta ir per pusę pigiau. Na, jeigu turi daugiau klausimų, tai eikit į www.pylik.lt ir viską tenais rasite. Grįžtame į video. Gana mėlynų, gana rūžavų. Darysim žemės spalvas. Žalia, geltona, ok. Viskas, einam maišytis. Pati nuobodžiausia dalis, dažų maišymas. Gerai, pasiruošiu visus dažus, tai būtų geltona, raudona, balta, juoda ir ruda. Žalios vis dėlto nusprendžiau nedėti.
Nu ir ši technika gali būti vėl įvairiai padaryta. Mes į vieną stiklinę supilsim visus dažus ir tada juos perkelsim ant drobės. Pirmiausia, supilsiu šviesias spalvas, o po to pilsiu tamsesnes. Juoda. Uždengiam. Prilaikom podelį, kad neiškristų. Ir apverčiam. Ką dabar? Galim ir va taip pat vaikščiot su tais visais dažais. Arba galim paleisti viską. Wow. Turim dabar viską padengti. Tiesiog į šonus važinėkit su visais dažais, kol pasidengs visą drobę. Nu ką, dar truputį pafinuojam. Oh my god, wow, what? Pažiūrėkit. Wow. Turiu dar tušių tarpų, tai išsitraukiu seną gerą šiaudelį ir nupučiu dažus į tuos tarpus. Vau, žinokit, aš vis dar stebiuosi. Ant šito reikalo yra nubėgę daug dažų, tai aš tiesiog su pirštu paimu tos dažus ir kampus visus, kurie tušti, uždažau. Wow, geras. Gerai, nunešu šį paveikslą džiūti ir susimatysim po 24 valandų. Leidau savo paveikslams džiūti 3 dienas, nes dažų sluoksnis buvo ganėtinai storas, todėl ir džiuvo labai retai. Dabar matom rezultatą ir nežinau, man visi šitie paveikslai... Kažkas žiauri faino. Šis, kuris man iš pradžių nelabai patiko, man žiauriai dabar patinka. Ir kol dar buvo šlapias paveikslas, aš dar šiek tiek blizgučių užbarsčiau, tai jis tokį dar įdomesnį efektą turi. Šitas, nežinau, man čia kažkoks kosmosas sieja su mūsų visata, man šitas paveikslas. Arba lava. Gal ir lava kokia. Sprogimas. Nu žodžiu, kiekvienas žmogus turbūt kažką kitokio mato, žiūrėdamas į paveikslą. Apar to, kad paveikslai išdžiūvę ir mes jas galim lies, grožėtis ir taip toliau, labai svarbu yra juos nulakuoti. Dėmesio. Būtinai nulakuokit paveikslą, jeigu jį planuojat kabint ant sienos, kažkam dovanoti ir taip toliau. Tai lakas ne tik apsaugos jūsų paveikslą nuo drėgmės, saulės, spindulių, blukimo, išsipurvinimo nuo dulkių ir panašiai, bet ir pagyvins ir paryškins spalvas. Na ir kaip visados labai tikiuosi, kad ir jums patiko šitas video, o jeigu bandysit pasigaminti paveikslų akrilo liejimo techniką, tai nepamirškite rezultatais pasidalinti su manim socialinėse medijose. Vat čia. Ir ką?